turėtų būti skatinami tai daryti dažniau. Ačiū toliau, ponia Blinkevičiūtė. Na, pirmiausia, aš tikrai dėkoju pranešėjai už parengtą darbo dokumentą. Ir dar labai džiaugiuosi, kad be ne pirmą kartą čia mūsų komitete mes taip plačiai su atsakingais pareigūnais, ekspertais diskutuojame apie mūsų neįgalių padėtį ES valstybėse. Ir iš tikrųjų labai pritariu tam, kad mes pirmiausia turime turėti nepriklausomą stebėseną. Ir štai dėl ko? Todėl, kad 28 ES valstybės iš tikrųjų yra skirtingos. Ir skirtinga neįgaliųjų padėtis tose valstybėse. Todėl, kiek bus objektyvi stebėsena, taip mes galėsim įvertinti realią padėtį neįgalių žmonių. Ir mes galėsim tada priimti atitinkamus ir politinius sprendimus, pradedant vietos lygmenių, šalies lygmenių ir ES lygmenių. Antras dalykas. Labai pritariu tam, kad mes keliam klausimą dėl ES institucijų bendradarbiavimo. Ar jis yra kokybiškas, ar jis yra pakankamas tas bendradarbiavimas neįgalių integracijos srity. Manau, kad mes jį tikrai turime stiprinti, nekonkuruodinami tarpusavyje, tačiau siekdami rezultato. Toliau, manau, kad mes savo pranešime turime raginti komisiją, kaip galint greičiau pateikti ES neįgaliųjų strategijos 10-20 metų vidurio peržiūrą. Tai tiesiog iš tikrųjų yra būtina, kad šitie dokumentai tiek peržiūra strategijos, tiek konvencijos įgyvendinimo eitų kartu, kad mes tikrai matytumėm realią padėtį. Toliau, dėl neįgaliųjų užimtumo. Mes kaip užimtumo komitetas dar kartą turime akcentuoti, kad iš tikrųjų padėtis neįgaliųjų yra bloga kai kuriuose ES valstybėse. Tikrai ta padėtis yra bloga. Ir dar blogiau, kad nepakankama motivacija yra pačių neįgalių žmonių dirbti. Ir dirbti ne uždarose, segreguotose jų vietose tam tikrose, o atviroje darbo rinkoje. Todėl čia reikalingas rimtas dialogas su darbdaviais ir su neįgaliųjų bendruomenė, dalyvaujant politikam, kad būtų pasiektas rezultatas. Dar vienas dalykas. Mes vis tik tai turim atkreipti dėmesį, kad tam tikri minimalūs socialinės apsaugos standartai turi būti prieinami neįgaliem žmonėm, ypatingai vertinant, kad per krizę tikrai pirmiausia neįgalų žmonės ir nukentėjo. Ir pabaigai. Tikrai daug dirbu, bendradarbiauju su savo šalies Lietuvos neįgaliųjų organizacijom jau ilgą laiką ir išmokau kartą ir visam gyvenimui. Nieko apie neįgaliuosius be pačių neįgaliųjų. Taigi mes turime dirbti kartu ir girdėti neįgaliųjų balsą ir spręsti jų problemas. Ačiū.